Gerai, labą dieną. Dauguma jūsų jau pažįstate mūsų prelegentę daktarę Reginą Laukaitytę, kuri vakar davė puikų pranešimą apie šeimų ryšius pramušant geležinę uždangą. Yra Lietuvos istorijos instituto vyresnioji mokslininkė. Turėčiau pasakyti, kad yra daugelio mokslinių veikalų, monografijų, straipsnių autorė. Ir su pasididžiavimu galiu pasakyti, kad ką tik man įteikė šitą knygą. Pavadinimas yra Pokaris Lietuvoje belaukiant išlaisvinimo. Ir iš ties čia yra tokia nauja atkarpa tos istorijos. Kalbame ne tiek, kiek suprantu, apie patį partizaninį pasipriešinimą, kiek apie visuomenės patyrimus, visuomenės patirtis per tą labai kruviną Lietuvos pokario epochą. Labai nekantrai laukiu, galėčiau perskaityti kaip tik šitą veikalą. Taigi gal mūsų šiandien toks visiškai neformalus pokalbis. Aš užduosiu eilę klausimų mūsų prelegentai. Kaip iškilo šita tema, aš kalbėjau su amžinatilsį Simono broliu Eligijumi čia praeitą vasarą po ateities savaitės. Iškilo porą žmonių klausimų. Dabar čia yra katalikiška organizacija, aišku, bet daug kas nežino apie taip vadinamas tikybinės mažumas, iš tikrųjų tas religinės bendruomenės nekatalikiškas. Ir aš, kaip daugelis jūsų išeivių vaikų, tiesiog nelabai daug ką žinojau apie tas nekatalikiškas religinės bendruomenės Lietuvoje. Turiu pasakyti, kad kai augau pas tėvus, tai tiesiog turėjau tokį įvaizdį, kad lietuvis turi būti būtinai katalikas. Stereotipinis buvo mano mąstymas. Ir išėjo taip, kad mano vienos brolienės vyras, sesers vyras buvo lietuvininkas iš Klaipėdos ir aišku, jis buvo evangelikas liuteronas. Ir kažkaip man netilpo galvoje, kad jis neteina į bažnyčią su mumis, reiškia, kitaip. Ir tada pradėjau, reiškia, teirautis. Man daug ką atskleidė, kai skaičiau dar gimnazijoje, būdamas Ievos Simonaitytės Aukštųjų šeimų likimą. Tai kažkaip pats romanas, aišku, bet atskleidė tą visą gyvenimą tų lietuvininkų rytprūsiuose ir Klaipėdos krašte. Ir paskui, žinoma, viena mano miela kolegė, Violeta Kelertienė, sužinojo, kad ji yra reformatė. Ir aš apie tas reformatas nieko nežinojau, tik žinojau, kad jie buvo pravardžiuojami bambisais, kiek žinau. Toks, tai kiek mažai aš žinojau, tai buvo man tiesiog gėda. Dabar norėčiau iš karto prieiti prie temos ir paklausti mūsų daktarės Reginos apie tas tikybinės mažumas. Čia, aišku, kalbame apie nekatalikiškas bendruomenės, bet norėčiau vieną klausimėlį biškį iš katalikiškos operos. Ta prasme, gal jūs žinote, katalikybė, maždaug kiek suprantu, 4/5 Lietuvos gyventojų, tai daugumoje lietuviai ir lenkai, save skaito katalikais. Ar galėtume mūsų trumpai apibrėžti tos katalikiškos daugumos demografiniai profiliai, kiek yra vyskupijų ir kiek, ar mes žinome dabar, kiek yra tokių tikrai praktikuojančių, kiek yra pusiau praktikuojančių, tai reiškia vedybas, krikštus ir laidotuvės lankantys, ir kiek yra turbūt, kurie save laiko katalikais, bet turbūt visiškai nepraktikuoja. Tai gal porą žodžių apie tai, kiek iš jūsų patirties ir žinių, kokia yra šiandien situacija, paskui eisime prie tikybinių mažumų. Iš tiesų, Lietuva yra katalikiškas kraštas ir kai nuvažiuoju į, pavyzdžiui, konferencijas į Latviją, į Estiją, jie, tiesą sakant, pavydi mums, todėl kad mes kaip ir turime katalikišką identitetą, iki šiol mes jo nesam praradę.
o Latvija, Estai jau yra praradę. Ir pavyzdžiui, jeigu Estijoje anksčiau buvo ta valstybinė tokia tautinė religija liuteronybė, tai dabar jau stačiatikybė darosi, todėl kad labiausiai netikinčios Europos tautos yra Estai ir Čekai, kai žmonės jau nebelanko bažnyčių ir nutolę nuo religijos. Tai Lietuva, iš tiesų, su Lietuvos tas katalikybės procentas, jeigu taip galima pasakyti, tas, kas yra kaip ir svarbu, nes rodo mūsų identitetą, mūsų tapatybę, yra iš tiesų visokiose apklausose yra didelis, apie 86 procentai. Paskutinio, žodžiu, kas 10 metų turėtų vykti, Europoje vyksta gyventojų surašymai, bet po 2011-ųjų, kai buvo klausima žmonių, kokiai denominacijai jie priklauso, po to nebuvo, kito gyventojų surašymo nebuvo, bet tokių socialinių apklausų tai yra buvę. Ir turiu Jums pasakyti, kad tas bažnyčių lankymas, tai turbūt niekam nepaslaptis, yra labai sumažėjęs, jaunimo mažai. Mokyklose Lietuvoje yra dėstoma tikyba, pradinėse klasėse. Ta prasme, apskritai yra dėstoma tikyba nuo pirmų klasių, dabar gal nepasakysiu, bet žinot, kaip stačiatikių metropolitas yra sakęs, kad vaikai šiais laikais tiki iki 3 klasės. Taip, kad iš karto vaikai renkasi tikybą 1 klasėse, bet po to jie eina į etiką, kadangi turi tą pasirinkimą ir žodžiu, jau dar sutvirtinimo sakramentą priima, bet paskui nebelanko bažnyčios, bendruomenės nepasipildo. Ir yra mažėjimas tų praktikuojančių katalikų, žinoma, Lietuvoje irgi mažėja ir mes daromės tais kultūriniais katalikais, kas gal irgi kol kas neblogai. Atsakiau. Jo, ačiū, maždaug taip, jo. Dabar aš skaičiau pernai, tai buvo pripažinta Lietuvos valstybės nauja religinė bendruomenė Romuva, ar formaliai senoji baltų tikyba. Man kyla šitoks klausimas iš karto, reiškia, kaip yra įteisinama religinė bendruomenė pagal Lietuvos teisėtvarką ir ką tai reiškia, koks yra procesas, kad religinė bendruomenė yra pripažįstama teisinė prasme ir ką tas reiškia. Žinot, jeigu trumpai atsakant, tai Lietuvoje yra tokia gradacija religijų. Kadangi religijų yra labai daug, aišku, žymiai mažiau, aš kada žiūrėjau, kiek Didžiojoje Britanijoje yra religijų, tai ten turbūt apie 1000, kadangi tų visokiausių iš salų atvykusių žmonių. Lietuvoje irgi religijų yra ganėtinai daug, man atrodo, ar ne 130 apskritai religinių bendruomenių. Bet, kaip sakau, yra tokia teisinė gradacija. Ir turiu Jums pasakyti, kad jinai yra perimta iš carų dar laikų. 9 iš bažnyčių, iš bendruomenių turi vadinamąjį valstybės pripažinimą. Tai yra, atsiprašau, jos yra tradicinės. Jos yra tradicinės religijos, tradicinės bažnyčios. Kitos yra pripažintos. Ir kitos yra siekiančios pripažinimo. Ir tai yra, ačiū už klausimą, tai yra svarbu religijoms turėti tą tokį valstybės pripažinimo arba tradicinės religijos statusą yra svarbu, todėl kad jos gauna tradicinės religijos, jos, kaip sakiau, yra 9, ir jos iš valstybės gauna daug privilegijų. Pagal tikinčiųjų skaičių jos gauna išmokas kiekvienais metais, jos turi teisę rengti savo dvasininkus ir skirti kapelionus į kariuomenę, žodžiu, ir daugiau tų tokių privilegijų, kurios joms yra svarbios. Taip, kad tos bažnyčios, tos bendruomenės, kurios neturi tradicinės religijos statuso, jos yra, žodžiu, jos protestuoja ir tas Romuvos išsikariavimas netradicinės, bet tik taip valstybės pripažintos religijos statuso, jie nuėjo iki žmogaus teisių teismo Europoje. Šiaip atrodytų, gyvenam sekuliarioje visuomenėje, bet kažkaip valstybė žiūrėjo užtvaras, kaip reikiant pastačiusi.
Bet, žinot, yra gal ir priežasčių, kai pagonybė tampa valstybėje religija. Iš tiesų, toks yra kontroversijų, tarkim tai. Vienas klausimas turbūt mano yra toks labai praktiškas dabar. Galėtumėt gal kiek atpasakoti, kiek yra tų religinių pripažintų bendruomenių ir tradicinių, ir siekiančių pripažinimo panašiai, skaičiais maždaug koks yra demografinis profilis, kurios yra didžiausios, kurios mažiausios skaičiumi, kurios svarbesnis, ta prasme, gal biškai apibrėžtai gal papasakokite, gerai. Gerai, aš gal pradėsiu nuo valstybės pripažintų tradicinių, tos, kurios kaip ir kotiruojamos aukščiausiai, jau visas privilegijas turi, jų teisės yra lygios su katalikų bažnyčia. Kaip sakiau, jos yra 9, tai aš paprašysiu jūs lenkti pirštus, jeigu kurią primiršiu, tai tada galvosiu, kurią čia užmiršau. Tai aišku, bet pirmoji yra katalikų bažnyčia, po to seka antroji iš katalikų, tai unitai. Ar nežinau, ar reikia auditorijai truputį priminti, kas yra unitai. Tai yra stačiatikiai, prisijungę prie katalikų, prie Romos popiežiaus dar po Bresto unijos 16 amžiaus pabaigoje. Tai jie Lietuvoje yra iš viso 2 bendruomenės, bet mes jas labai branginam, kaip susijusias su katalikybė, su Vatikanu ir jos turi tą statusą. Kita, žodžiu, iš kitų tų tradicinių bendruomenių, dar kartą pabrėšiu, besinaudojančių visomis valstybė teisėmis lygiai grečiai su katalikybė, tai yra rusai sentikiai ir rusai stačiatikiai. Dabar dar noriu padaryti tokį ekskursą, kuris irgi labai svarbus, apskritai kalbant apie tautinės mažumas, kad Lietuvoje religinės mažumos yra ir tautinės mažumos, nes tradiciškai iš perėjimas į lietuvių katalikų į kitą religiją yra toks ganėtinai, aišku, dabar jau svietas susimaišęs, bet anksčiau, ypatingai tos ir sovietų laikais, tos bendruomenės buvo tokios labai homogeniškos, uždaros, ypatingai kai kurios, pavyzdžiui, rusai, žydai. Tai va, toksai ekskursas. Tai dar paminėjau, žodžiu, sentikius ir stačiatikius. Ir tradiciškai Lietuvoje sentikių visada buvo daugiau, todėl kad jie seniau atsikraustė į Lietuvą nuo 17 amžiaus ir jie irgi labai taip kompaktiškai kaimais gyveno ir jų visada buvo daugiau už stačiatikius, rusų stačiatikius, kurie Lietuvoje atsirado tik tai masiškai 19 amžiuje su carų valdžia ir jie čia sunkoka buvo Lietuvoje. Aš esu knygą parašiusi apie stačiatikius, tai dabar bijau užsivesti apie tos stačiatikius, bet jie vis dėlto jų buvo mažiau, visada šiek tiek mažiau negu sentikių. Tai dabar iš kitų judėjai turi irgi, čia jau nepavadinsiu jų bažnyčią, bet jų bendruomenė irgi turi tradicinės religijos statusą, jų yra labai sumažėję, tik tai irgi tai yra 2 bendruomenės, anksčiau buvo veikė sovietmečių tik tai viena, tik tai Vilniuje. Jos irgi dar padarysiu ekskursą, kaip apie tas tautinės mažumas. Žinot, kadangi tai yra tautinės ir religinės mažumos, jas valstybei kontroliuoti yra sunku. Ir, pavyzdžiui, aš čia galiu atspindėti, kas rašoma mūsų spaudoje, panašiai, bet visada reikia turėti galvoje, kad tuose bendruomenėse irgi vyksta kažkokie procesai, kūrėsi kažkokios gal ir naujos bendruomenės, apie kurias mes gal iš karto nežinom, tuo labiau, kai jos yra ir neregistruotos. Tai kiek aš jau čia paminėjau? 6 lygtai dabar. 6 buvo. Tai ir paskui liuteronai ir reformatai, irgi turintys tradicinių religijų statusą ir ypatingai norėčiau pabrėžti liuteronybės įnašą į Lietuvos kultūrą, Donelaitis, Mažvydas.
reformatų irgi valstybei kūrentis Biržai, čia yra žmonių iš Biržų, iš to krašto, kadangi evangelikams visada buvo būdinga mokslo judėjai, mokslo žmonės, liuteronai, reformatai irgi, jų dvasininkai visada turėjo aukštą išsilavinimą. Lietuvoje, pavyzdžiui, stačiatikiai, sentikių dvasininkai galėjo būti net neraštingi, todėl kad jie buvo ir vadinamieji be popų krypties. O liuteronai ir reformatai, jie visada buvo, žodžiu, mokslo tokie išsilavinę, universitetiniai turintys, užsieniuose studijavo. Tai dabar jau 7 ar 8. 8 tik tai dar gal. Tai paskutinė. Karaimai gal. Karaimų yra vienintelė bendruomenė. Tai, žinot, musulmonai. Lietuvoje sunitai, dabar yra jau ir šiitų, bet Lietuvoje tradicinės bendruomenės statusą turi musulmonai sunitai. Ir jų buvo keletas ir mečečių, Lietuvoje sovietmečių jos visos buvo uždarytos ir veikia tik tai musulmonai irgi yra tas, kaip pasakyti, bendruomeniai pliusas sunkiomis sąlygomis, kad jų dvasininkai gali įgyti išsilavinimą teologinį, ar kaip čia jį pavadinus, šeimoje. Pavyzdžiui, jeigu mula turi sūnų, tai jisai gali juos parengti, žodžiu, dvasinėms pareigoms. Tai jie sovietmečių taip ir vertėsi. Tai žodžiu, musulmonai. Karaimai, ko gero, jie buvo jau ir vienintelė, dabar, žinot, bijau pasakyti, šiaip Vilniaus jų ta Kenesa žvėrynė buvo uždaryta, tik tai Trakuose, bet mano supratimu ir Trakuose buvo uždaryta ir tai gal tada ir su tais karaimais 9. Tai tada išeitų 9, jo, man pirštai skaičiuoja. Tai, o dabar jeigu kalbėt dar trumpai apie tas, kurios, tai čia dabar visos tos buvo tradicinės, kurios naudojasi valstybės privilegijom, o kitos religijos, kurios pasaulyje yra visiškai pripažįstamos, man, pavyzdžiui, daro įspūdį, kad Lietuvoje baptistai neturi, taip sakant, prestižo. Ir tarpukario Lietuvoje prie Smetonos, jie irgi, žodžiu, buvo, taip nesakyčiau, kad persekiojami ir spaudą turėjo ir panašiai, bet žodžiu, jie negavo, nors visam pasaulyje, tai yra milijoninės bendruomenės, visiškai lojalias valstybei turinti denominacija, bet Lietuvoje baptistai ir kiti sekmininkai, 50-nikai, daug tų, žinot, tų evangelikų vadinamų sektų, jie, aišku, nenorėtų, kad jos vadintų sektomis, žodžiu, tų bendruomenių, jų yra, jie irgi nelietuviai, daugumoje tai yra rusai, ukrainiečiai, vokiečiai ir jų bendruomenių skaičius visada buvo, tarkim, iki 10, nedidelės tos buvo bendruomenės. Aha, labai ačiū, tokia apžvalga labai naudinga mums. Norėčiau dar vieną klausimą paklausti, tai tokį, kurį man uždavė pernai žmogus, vienas iš dalyvių čia, ir aš negalėjau atsakyti. Tai čia tik tiesmukiškai tai buvo. Pavyzdžiui, Latvija ir Estija dabar yra protestantai. Tai buvo vienintelis protestantiškos respublikos Sovietų sąjunga, kaip atsimenu. Latvija yra, Latgalė yra išimtis šiek tiek katalikiškas kraštas, bet daugumoje yra evangelikai. Lietuvoje reformacija vis dėlto buvo gerokai įsisiūbavusi 17 amžiuje, 15 amžiuje. Kodėl Lietuvoje neišliko protestantizmas ir kodėl Estija, Latvija išliko liuteronais? Matot, išliko, neklausant, kodėl perėjo liuteronai. Jeigu nuo pradžios pradedant, tai tokiais mano tiesus atsakymas būtų todėl, kad Latvija ir Estai buvo liaudiškai tariant, po vokiečiai valdė jų kraštus.
iki 18 amžiaus pradžios, kol rusai nukariavo, o mes buvom po Lenkais. Tai už tai mes ir katalikais. O kodėl Lietuvoje vis dėlto neišsilaikė liuteronybė? Todėl, kad atsikraustė jėzuitai ir buvo įsteigtas universitetas. Lietuvoje ta kontrreformacija buvo vis dėlto labai stipri. Ir matot, kai visa tai vyko, 16-17 amžius, buvo tokia taisyklė, kieno valdžia, to ir religija. Tai tie didikai, kurie savo aplinkoje skleidė, tarkim, liuteronybę arba reformaciją, arba kitas visokių kalvinizmas, visokių čia Lietuvoje mes tų religijų matėm. Bet vis dėlto juos prispaudė tuos didikus mūsų, prispaudė, arba jie giminės išmirė. Ir vis dėlto ta katalikiška kultūra jiems nepavyko iš tų savo dvarelių išplėsti protestantizmą į Lietuvą, kai jau Lietuva buvo katalikiška. Tai taip atsakyčiau. Tai dabar aš norėčiau iš dar vieną tokį klausimėlį apie tą reformaciją. Paaiškinti man, kad aš kažkaip pamirštu, kokie yra esminiai skirtumai tarp evangelikų ir reformatų. Ir kaip tie skirtumai vystėsi po reformacijos. Ir gal skaičiai šiek tiek, kiek tos bendruomenės dabar yra, kiek funkcionuoja. Koks skaičius tų bendruomenių? Žinot, man gal lengviau būtų pas tokius, statistinius duomenis, o dėl tų skirtumų, tai reikėtų truputį pasukti galvą. Vis dėlto, žinot, jie ten tiek, dėl daugelio dalykų jie yra nepaprastai susipykę. Ir protestantizmas jau pradėjo skaldytis iš karto po Liuterio reformos. Iš karto. Tai man būtų sunku atsakyti taip tiesiai šviesiai į tą klausimą. O dabar dėl tokio paplitimo, tai Lietuvoje visada daugiau buvo liuteronų. Jų ir dabar yra daugiau, žymiai daugiau. Jeigu neklystu, taip visiškai apytiksliai, tarkim, apie 20 000 yra liuteronų ir apie, manyčiau, kad iki 10 kokie 6-7 tūkstančiai reformatų. Ir kadangi, kaip ir sakiau, Lietuvos religinės mažumos yra susijusios su tautinėm mažumom, tai tos, žodžiu, jų parapijos ir liuteronų ir reformatų yra išsidėsčiusios kaip ir valstybės pakraščiais. Reformatai labiau šiaurės Lietuvoje, apie Biržus, o liuteronybės lizdas, kaip sakyti, Lietuvoje, tai aišku yra Klaipėdos kraštas. Tačiau tokia labai sudėtinga Lietuvoje liuteronų istorija, nes liuteronai po Antro pasaulinio karo buvo tapatinami su vokiečiais ir jie buvo tremiami. Ir net lietuviai, kurie lankėsi liuteronų bažnyčiose, kirchėse, jie irgi buvo traktuojami kaip vokiečiai ir irgi buvo tremiami, žiauriai buvo tremiami į Kazachstaną, todėl dar žiauriau gal negu kiti, todėl kad ten visiškai nebuvo tinkamas gyvenimui klimatas, visiškai neįprastas, mažai kas išgyveno. Tai žodžiu, aišku, aš pasakiau tuos skaičius 20 ir iki apie 7, maždaug 6-7, sakyčiau, tūkstančiai reformatų ir apie 20 tūkstančių liuteronų dabar. Bet aišku, kad anksčiau buvo, tarkim, liuteronų, kai Klaipėdos kraštas Lietuvai priklausė, tai aišku buvo jų visa ir vyskupija, ir jinai palaikė ryšių su Vokietija, su Lietuva nepalaikė ryšių. Ir buvo didžiulė trintis Lietuvoje su liuteronai, vokiečiais liuteronais, kadangi reformatai, jie buvo lojalų. Iš pačios, kai tik susikūrė Lietuva, reformatai buvo labai daug, turėjo inteligentų ir jie tada ir ministrų yra buvę reformatų. Jie labai taip integravosi. O su liuteronais pačioj bažnyčiai buvo didžiulė trintis pačioj bažnyčiai, todėl kad lietuviai savo valstybėje norėjo
liuteronų bažnyčiai, taip sakant, pagrindinį žodį tarti, o vis dėlto vokiečiai savo tuo gausumu neapsileido ir tam buvo tokia didžiulė trintis tarp jo. Dar neatsakiau jūsų klausimą dėl vyskupijų, bet dabar man, jeigu kalbėjau. Ne, dabar. Jo, aš paprašiau, matot, čia yra toksai jubiliejus, tai labai ir nenorėčiau užmiršti, nesakyti, katalikų vyskupijos bažnytinė visa provincija buvo sutvarkyta, kai susikūrė mūsų valstybė, 1926 metais. Tai buvo istorinis įvykis Lietuvos bažnyčiai, todėl kad gabalai priklausė Lenkijai, priklausė Vokietijai, Rusijai, Mogliavo arkivyskupijai, visą galima sakyti, likus Lietuva teisiškai, kaip ir juridiškai, faktiškai, in facto jau mes valstybė, bet in jure vis dėlto, de jure, vis dėlto dar tie dalykai buvo nesutvarkyti. Ir tada Lietuvoje buvo sutvarkyta, 26 metais buvo įkurtos 5 vyskupijos. Ir tarp kitko dar irgi čia gal nutolusiu nuo tų religinių mažumų, bet irgi pasakysiu, kad kadangi iš seniausios tradicijos mes turėjom Žemaičių vyskupiją ir Vilniaus. Tai, o kai kūrė jau tą bažnytinę provinciją, vis dėlto ir dalino. Tai vis dėlto neliko tų senųjų pavadinimų, tai irgi buvo tokių daug nepasitenkinimo, kad neliko to. Buvo sukurtos 5 vyskupijos, tai Kauno arkivyskupija, Vilniaus neturėjo, Vilniaus nebuvo, Vilkaviškio, Telšių, Panevėžio, Kaišiadorių. Tai atsiprašau, kad neatsakiau į tą klausimą. O kiek dabar yra tikrų vyskupų Lietuvoje? Tikrų vyskupų, žinokit, daug yra. Daug, kadangi labai daug tokio gražaus jaunimo yra išventinta, aš net nepasakysiu, žinot, gal net apie 20, sakyčiau. Todėl, kad dar mūsų ir emeritai gražiai atrodo ir Sigitas Tamkevičius kardinolas ir Bačkis, žodžiu, tai ir daug jaunimo. Pavyzdžiui, manęs paprašiau parašyti, kadangi čia tas 100-mečio jubiliejus, aš parašiau kitais metais išeis knyga apie Panevėžio vyskupiją. Tai vyskupas Linas, kokių 40 kelių metų, ir dar vyskupas Kajackas, tikinčiųjų teisių gynimo komiteto narys, toks labai garbingas kunigas, irgi dar Panevėžy gražiai dalyvauja visokios renginiuose. Taip, kad šiais laikais Lietuvoje netrūksta. Turiu vieną tokį klausimą, kas liečia dabartinę situaciją Ukrainoje. Kartais žiūriu tą panoramą per YouTube vakarais ir ten buvo tos pernai žiniasklaidoje buvo tas konfliktas stačiatikių tarp Maskvos patriarchato ir kitų, kurie nori, reiškia, atsisakyti Maskvos patriarchato galvos. Ir pastebėjau, kad kai kurie tie stačiatikiai kunigai, liktai, popai ar ką, kalba lietuviškai, arba yra tikrai lietuviai. Dabar, ar yra lietuvių stačiatikių? Turbūt yra. Ir dabar kokia yra situacija dėl patriarchato ar priklausomumo Maskvos patriarchatui tarp Lietuvos stačiatikių? Ir yra perspektyvos pereiti, tarkim, į Stambulo arba Konstantinopolio patriarchatą. Kadangi aplamai skaičiau, kad yra taip pat trintis tarp Maskvos patriarchato ir patriarcho Baltramiejaus Stambulė. Tai kokia situacija Lietuvoje tarp tų konfliktuojančių pusių? Taip, jūs teisus, kai prasidėjo karas Ukrainoje, tai iškilo tokia didžiulė problema, kadangi Maskvos patriarchas Kirilas, jisai yra toks, Putino draugas iš tiesų, ir jisai labai aktyviai, žinot, vis tiek Rusijos visuomenė reikėjo įtikinti, kad reikia jiems to karo, reikia jiems tos Ukrainos. Tai jisai aktyviai įsijungė į tą Putino propagandą, tą karo propagandą. Ir Lietuvai kilo ta problema, kadangi mūsų visa stačiatikių vyskupija, jinai nuo seno priklauso Maskvos patriarchijai. Ir tada kilo tas vidinis konfliktas ir keletas kunigų atsiskyrė. Ir jūs teisingai pastebėjot, kad vyskupijoje yra ne tik tai
tikinčiųjų lietuvių stačiatikių, bet yra ir keletas kunigų. Ir turiu garbės pažinti, kai ir knygą rašiau, tai su Vitalijum Mockum, kuris išėjo iš Maskvos patriarchijos, jis tarp kitko buvo ir mūsų to arkivyskupo sekretorius. Bet matot, yra, kaip čia pasakius, pradėsiu nuo toli. Mano supratimu, Lietuvoje stačiatikiai turėjo tokias, tris didelės progas, tokius šansus. Kai Lietuva krikštijosi, čia ankstyvaisiais viduramžiais, čia mūsų didžiųjų kunigaikščių laikais, kai dar didieji kunigaikščiai krikštijosi stačiatikiškai, bet vis dėlto Lietuva pasuko į vakarus ir ta šansas neįvyko, taip sakant. Kitas šansas buvo 19 amžiui. Kai Lietuva priklausė Rusijos imperijai ir čia irgi valstybinė religija ir jie čia galėjo, taip sakant, tvarkytis įstatymiškai ir visą kitą. Ir dabar kaip ir stačiatikiai gauna tokį trečią šansą, todėl kad mūsų valstybė remia mūsų piliečių. Man tai toksai paradoksas yra vis dėlto, kad mes su ta stačiatikybė, taip žinot, tiek mes su jie kariavom, kovojom čia. Nuo to 19 amžiaus tas visas tautinis atgimimas buvo pagrįstas prieš rusus. Ir dabar išeina tokia situacija, kad mano valstybė, mūsų mokesčių mokėtojų pinigus kūrė naują stačiatikių bažnyčią. Bet, tokia paradoksali situacija, bet mano supratimu, jie irgi neturi šansų. Dėl sekuliarizacijos, dėl visuomenės sekuliarizacijos. Ir jūs paklausėte dėl lietuvių stačiatikių ir dėl lietuvių dvasininkų. Kaip nesistengė stačiatikiai, turėdami visą valdžią 19 amžiui, įvesti į pamaldas lietuvių kalbą, kaip tarp kitko buvo padaryta Estijoje ir Latvijoje, buvo parapijos estiškos, stačiatikių estiškos ir latviškos parapijos. Lietuvoje niekada to nepavyko padaryti iki 2005 metų, kai atsirado pačios pirmosios pamaldos stačiatikių cerkvėje lietuvių kalba. 2005 metai ir Vitalijus Mockus kaip tik tai buvo tas klebonas. Ir kadangi aš jį pažįstu, aš jį susitikusi kur nors knygų mugėje, mes su juo pasišnekėdavau ir aš jo vis klausdavau, tai kiek jau jūs ten turi tų stačiatikių? Ir metai bėga, jisai sakė iš karto 10, paskui sakydavo 30, bet aš nė karto neišgirdau daugiau negu 30. Žodžiu, stačiatikybė tarp lietuvių, jeigu aš teisingai supratau jūsų klausimą, to lietuvėjimo linkmės, nėra. Tačiau mes turim daug rusų ir daug ukrainiečių dabar. Tai ta bažnyčia, kurią sukūrė mūsų valstybė Konstantinopolio patriarcho globoje, tai jinai yra skirta būtent šitiems ateiviams, ar kaip čia pasakyti, būtent dėl to Ukrainos karo. Ir šiuo metu į ją yra, jie patys taip skelbia, kad yra apie 10 parapijų ir 11 berods dvasininkų. Iš jų turbūt kokie 3 yra lietuviai. Ir jie neturi kol kas jokios cerkvės ir tas pamaldas laiko, pavyzdžiui, mokyklos ar kažkur. Jeigu žinot Lukiškių kalėjimą, tai pradėjau Lukiškių kalėjime. Ten yra cerkvė, Šventų Mikalojaus cerkvė, dar nuo caro laikų 7 metais pastatyta. Bet visiškai tuščiai jinai buvo, bet, žodžiu, jie randa tą tokį prieglobstį, liuteronai, maldos namai su jais irgi dalyjasi. Man sunku būtų pasakyti, ar turi ta kreatūra, kaip pasakyčiau, ta tokia dirbti, aš ją laikyčiau visiškai dirbtinę, tą sukūrimą grinai politinių projektų. Ir man sunku būtų pasakyti, ar jinai turi ateitį, nes Maskvos ta vyskupija, žinot, po sovietų valdymo mes visi žinom, ką reiškia bažnyčių prispaudimas. Bažnyčias prispausti ne taip paprasta.
Ir ta Maskvos patriarchija Lietuvoje, turiu galvoje, Lietuvos stačiatikius prispausti, kad jie dabar visi pereitų į Konstantinopolio patriarchatą. Arba, pavyzdžiui, net kad dvasininkai pereitų kažkiek jų daugiau. Tai yra iliuzija. Mano supratimu, tai yra iliuzija. Aš nežinau, kiek jie turėjo mūsų politikai, bet jinai nepasiteisino. Ir nemanau, kad pasiteisins ateityje. Mano tokia nuomonė. O labai įdomu, aš skaičiau seniau, kad dar šiek tiek domėjausi viduramžiais, kad net ir Lietuvos didieji kunigaikščiai ilgą laiką bandė laviruoti tarp Maskvos ir Konstantinopolio ir apie tai gal papasakoti. Čia labai sena istorija, ne? Sena istorija, bet tai, žinot, aš tai taip, kaip stoviu čia kaip istorija 20 amžiaus. Tokio jau esu, manau, tas apsiskaitimas toks rimtesnis, aišku. Bet iš tiesų taip, buvo tie projektai labai įdomus, nes ir labai svarbus mūsų valstybei, nes iš tiesų, kai ir jau dabar supainioti, bet man atrodo, po Mindaugo valdė, žodžiu, didieji kunigaikščiai, kurie valdė po Mindaugo nužudymo, jie buvo stačiatikiai, gal ne iš tų. Mes dar, žinote, yra toksai labai įdomus faktas, kad yra nekartą pastebėtas, kad mes turim nemažai stačiatikių šventųjų, iš Lietuvos kilmės. Mūsų 20 amžiaus katalikų šventieji, jeigu mes neskaitysim Šventąjį Kazimierą, tai mes dabar turim tuos ir tuos projektus, ta prasme, jos jau tas asmenybės, kurios vertos šventumo, mes apie jas kalbam dabar. Bet, o stačiatikiai pasirodo, jie ten turi, ar ne 5 šventuosius ir moterį vieną, jau tai dabar tos vardus supainioti. Taip, kad tas stačiatikybės paveldas Lietuvoje užmirštas ir tarp kitko, patys tie stačiatikiai, jie bando jį gaivinti. Aš tokią disertaciją planavau muzikos akademijoje, tarp kitko, tokia moteris rašė apie muzikos, tokius, tarkim, supaprastinę, aš apie muziką nieko nesupratau, lietuviški motyvai stačiatikių liturginėje muzikoje. Ir jinai užgrėbė tokią didelį, tokį ir istorinį, tokį kontekstą, mano supratimu, labai ten nevykusiai, tai aš labai ten kapinėjausi. Bet taip, yra ta istorija, tas paveldas ir, sakau, jisai yra užmirštas, nebeaktualus mums, bet jis yra ir matot, galima kokiu nors politiniu momentu jį išsitraukti. Aš turiu dar 2 tokius trumpus klausimėlius, paskui gal iš publikos norėtų užklausti ką. Bet, kaip žinote, reiškia, Pietų Amerikoje ypač dabar tradiciškai katalikiškose šalyse labai padaugėjo tų vadinamų charizmatikų. Protestantų, pavyzdžiui, nežinau, kaip lietuviškai Seventh-day Adventists, kiti, kurie reiškia charizmatikai. Jie dabar užima Brazilijoje, kiek skaičiau, kitose kraštuose jau nemažą procentų krikščionių gyventojų. Ar yra tas pavojus Lietuvai? Ar yra tokių grupų, ar jos didėja, ar jos gausios, ar jos nereikšmingos? Jūs turit galvoj būtent krikščioniškas? Taip, krikščioniškas. Ne, Lietuvoje, kaip aš ir sakiau, vis dėlto lietuviai, jie yra, matot, pagrindinė kertinis atsakymas į jūsų klausimą būtų, mes vis dėlto gyvenam sekuliarioje visuomenėje. Kaip nenorėtumėm, kaip tos mūsų katalikybės nebūtų gaila to nykimo, bet vis dėlto mes gyvenam sekuliarioje visuomenėje ir dabar iš tiesų atsiranda tie tokie bandymai, žodžiu, kaip sakoma, tuščia vieta nebūna, šventa vieta nebūna tuščia. Tai atsiranda tų visokių, žodžiu, kaip pasakysiu, dvasinių ieškojimų. Bet mano supratimu Lietuvoje yra gana populiarūs, žinot, tos budizmo visokios praktikos. Ir aš kažkur net skaičiau, bet irgi, žinot, ties pasakysiu, ar ne 6 budizmo atmainos šiuo metu Lietuvoje yra. Nedidelės, aišku, bet jie praktikuoja, jie renkasi ir
Manyčiau, kad, žinot, Lietuvoje, jeigu esat buvę, tai per Vilnių ten perbėga tie Krišnai, tai Hare Krishna, jie ten literatūrą platina, bet jie irgi tokie, žinot, stabiliai maži, aš taip pasakysiu, ne, kaip ir lietuviai irgi ne. Taip kad, o apie tas krikščioniškas naujasias kažkokias nesu pastebėjusi, kad bet kuriuo atveju, kad jau jie ten ir būtų išaugę. Tai mano paskutinis klausimėlis liečia irgi nekrikščioniškas tas bendruomenės. Viena tai aišku tradicinės totorių sunitų bendruomenė, viena jūsų kolegė Tamara Brašiauskaitė priklauso tai bendruomeniai, taip pat žydų, aišku, judėjų. Koks jų dabartinis, tarkime, skaičius, demografinis profilis, kokios perspektyvos ateičiai? Žinot, su musulmonais tai yra toksai įdomus dalykas, kad pas mus labai yra daug migrantų iš Vidurinės Azijos, iš tų rusakalbių, Turkmėnijos, Kazakijos ir tų Uzbekai yra musulmonai. Ir jų iš tiesų ten taksistai, maisto išvežiotojai, matyti ir vairuotojai tų tolimų reisų. Žodžiu, ta bendruomenė tokia musulmonų yra auganti ir jie buvo sumąstę ir buvo toksai projektas parengtas Liepkalnį pastatyti mečetę, kadangi Lietuvoje mečečių, tos, kurios buvo Lietuvoje, pavyzdžiui, ir Kaune, prieš pat karą mūrinė tokia nemaža prie Vytauto prospekto buvo pastatyta. Bet taip ir ne, jie ją atgavo, žodžiu, nepriklausomų Lietuvoje, jinai jau atgauta. Ir daugiau tų bendruomenių yra. Bet, matot, yra tas, kaip pasakyti, yra tradicija. Minėjau tas bažnyčias, kurios turi tradicinį statusą. Tai jas turi todėl, kad jos įsišaknyjusios yra Lietuvoje. Bet kai ateina migrantai, su savo jau tais kitais, jie atsineša jau, žinot, visą kitą ir tą tradiciją, liturgiją ir prasideda tada konfliktas su vietinė bendruomenė. Ir taip gal nepolitkorektiškai pasakysiu, bet valstybei tai yra gerai. Kad, žinot, vis tiek, kadangi tas tokius, tarkim, svetimųjų skaičius auga ir mes nežinom, ar jie ten radikalizuosis tos savo mečetį, ką jie ten darys, mes ir tos kalbos nemokam. Tai jiems buvo užkirstas kelias. Žodžiu, valstybė atmetė tą jų projektą. Matyt, jie būtų ir tų sponsorių turėję, žodžiu. Ir tarp kitko, jų ta mečetė, man atrodo, ar ne didžiausia Europoje, ten kažkas buvo, ar čia jau regione, kažkokie ten buvo tokie grando projektą parengę. Tai musulmonai yra atgavę tą savo mažutės, žodžiu, tos tradicinės bendruomenės, bet jos yra sunykusios. Ir palaukit, dėl judėjų. Tai irgi tos bendruomenės žydai išvažiavo iš Lietuvos, kiek jų čia liko po karo, dar irgi mes čia su žmonėm kalbėjome apie repatriantus, kurie grįžo iš tos sovietų zonos, tai tarp kitko ir žydų buvo, kai kurie matyti buvo ir priversti grįžti, apie 3,5 žydų 44 metais grįžo į Lietuvą. Iš tie, kurie buvo pasitraukę į Sovietų sąjungą prieš karą irgi grįžo. Žodžiu, ir daug žydų buvo ir atvažiavę ir jie labai kariavo, siekė Stalinui, skundėsi, kad jiems neleido atidaryti, žodžiu, sinagogų, vienintelė Vilniuje veikia. Ir tarp kitko per religinės šventes, tai būdavo tiesiog, žinot, kur yra ta cerkvė, taigi atsiprašau, sinagoga, taigi ant pagrindinio, žodžiu, kelio įstoti, tai per religinės šventes ten būdavo transportas sustodavo, žmonės netilpdavo į tą sinagogą, nes išvažiuodavo iš visos Lietuvos. Tai ir Šiauliuose jie bandė atsikurti, bet ir dar buvo ir nesugriauta sinagoga, bet jiems tiesiog neleido, bet tai čia po karo. O dabar jie ir Klaipėdoje, kiek žinau, Panevėžy, bet žodžiu, mažos tos bendruomenės, matot, tai kaip ir sakiau,
kas vyksta tose mažosiuose denominacijose kitataučių, mes nelabai ir žinom, o žydai, jie turi, matot, žydai štai ir išliko iki su savo judaizmu iki šių laikų, jie turi, jų pamaldoms pakanka 12 vyrų. Ar Midjanas vadinasi tas jų būrelis. Ir jeigu susirenka 12 vyrų bet kur, ateina vienas kito namus, susitarė, susirenka ir melčiasi. Ir to pakanka. Ir tradicija yra saugoma. Tai, žodžiu, jeigu taip, sakėte, jau kaip ir paskutiniai klausimai, aš galėčiau taip bendrai apibendrinti, kad Lietuvoje, kai nepriklausomai Lietuvoje visos religijos ir katalikybė, ir visos tos tradicinės atgavo savo šventovės, turtą atgavo, žodžiu, nes, pavyzdžiui, stačiatikiai priklausantis Maskvos patriarchijai, iš ko jie gyvena, aš kai su paskutinis klausiau, iš ko jūs gyvenat, tai jie atgavo daug pastatų, jie ten ambasadom išnuomojo, žodžiu, iš tiesų tas jų priklausomumas Maskvos patriarchijai yra visiškai minimalus, mano supratimu. Nes jie išsilaiko iš visokių dar ir projektų. Tai, bet matot, jau ką ir sakiau, jau jeigu katalikybę ėda sekularizmas ir vis mažėja tikinčiųjų, tai visas tas mažesnės denominacijas dar labiau ir jos mažėja. Noriu pripažinti savo nežinojimą, kuriai konfesijai priklauso Lietuvos romai. Romai, čigonai, man atrodo, jie yra krikščionys, bet kažkokie matyti kaip krikščionys yra, žodžiu, su visais tam tais tautiniais, taip sakant, tautiniam tradicijom, kaip ir Romai, aš manyčiau. Kažkaip savo irgi to klausimų nebuvo uždavus, bet... Paskutinis klausimėlis dėl visų pagonių. Romulos judėjimas, arba kaip formaliai jie save traktuoja kaip senovės baltų religinė bendruomenė. Kokios jų perspektyvos, koks maždaug skaičius, ar jie aktyvūs, ar mes iš tikrųjų labai nedaug apie tai jie žinome. Tai... Šiaip, žinot, su ta Romuva ne taip paprasta, nes viskas kilo sovietmečiu. Ir kai visos tos religijos buvo, žodžiu, prispaustos, tai kilo tas ir apskritai visuomeninė ta tokia veikla, iš ko kilo Romuva, iš jaunimo susidomėjimo tautinė kultūra. Ir dainom, papročiais, visom tom apeigom, visokiais tokiais dalykais, kurie pasirodo, galų gale pasirodė, kad jie yra šventi. Tai man sunku būtų pasakyti, kiek jie turi. Jų ta bendruomenė nėra didelė, kiek žinau, bet jie yra gana aktyvūs ir jeigu jie išsikariavo tą statusą, tai tikrai yra gana aktyvūs. Bet aš vėl grįšiu prie to paties. Jie bando, taip sakant, kurtis, veikti sekuliarioj visuomeniai. Ir tai yra visiems negeriausi laikai. Labai ačiū, aš daugiau klausimų pats neturiu, bet jie iš auditorijos, kas turi kokį klausimą ar komentarą. Prašau. Tokia tema turbūt. Aš irgi girdėjau tą nesusiskaldymą, bet sudėtinga situacija su stačiatikiais ir Rusijos metropolitas, ar ne jis vadinasi. Aš pati girdėjau, kaip jisai sakė, patriarchas, kad maždaug, o čia mes labai gerai darom Ukrainai, turbūt prie mūsų gal prisijungs ir lietuviai, ir latviai, ir estai. Aš girdėjau, nes aš užaškai suprantu, ar ne, ir aš girdėjau, kad tai yra jo perspektyva, kaip turėtų toliau elgtis Rusija. Ir dabar mūsų dalis stačiatikių vis tiek yra su juo, ar ne, ir ta prasme turi būti priklausyti jo tų idėjų ir taip kaip turi būti. Tai kaip tas yra suderinamas su Lietuvos gyvenimu, tikėjimu, kad mes vis tiek būsim laisvi ir neįsim ten tikrai su Putinu ir Rusija. Ar niekas nesprendžia to padaryti? Kiek supratau jūsų klausimą,
Tai, matot, aš kaip ir sakau, prievarta žmonių į bažnyčią, tarkim šiuo atveju iš Maskvos patriarchato į Konstantinopolio patriarchatą neišvarysi. Nepasakysi, kad nori to. Galima pasakyti, tarp kitko daug kas ir pasakė. Pavyzdžiui, pats ir Zelenskis pasakė, jie uždraudė Maskvos patriarchiją Ukrainai. Bet kas iš to? Pavyzdžiui, aš nežinau, ar jūs žinot, pavyzdžiui, Kijevo Lavra, ta didžioji šventovės ten su tais visais šventųjų požemiais, kur ten stebuklai vyksta, kaukolės, ten tokį aliejų išskiria kvapų, aš ten esu buvusi, iš tiesų daro labai didelį įspūdį. Jinai visada iki pastarojo laiko, turbūt iki 23 metų, jinai priklausė Maskvos patriarchijai. Ir matot, aš nežinau, mes matysim, kaip jiems sekasi. Pavyzdžiui, suskilo iš karto po Pirmo pasaulinio karo, suskilo ir Latvijos ir Estijos stačiatikių bažnyčios, todėl kad jiems buvo aktualu, todėl kad buvo ir latviškų parapijų Latvijoje ir, tarp kitko, dar daugiau negu rusiškų. Ir Estijoje taip pat, ir tarp kitko, jų, žinot, Kauno soboras stovi, ar ne? Tai, pavyzdžiui, Taline jų soboras irgi stovi panašiai tokioj vietoj. Ir jisai irgi priklausė Maskvos patriarchijai. Tai ką estai padarė po Pirmo pasaulinio karo jau savo valstybėje, jie sukeitė juos, ten, žodžiu, čia padarė Estijos bažnyčios, žodžiu, centrinį soborą, o jau tuos Maskvos patriarchato stačiatikius, taip sakant, į trečią gatvę. Suprantat, tai yra sutarimų toksai reikalas, negali žmonėms, mano supratimu, religija yra toksai dalykas, kur prezidentų, arba, tarkim, kad ir Stalino tokio ne prezidento, jau bet diktatorių, diktatas nieko, tarkim, ne tai, kad gal nieko nereiškia, bet mes niekada nežinosim, kiek reiškia. Ir jau prasidėjus, jūs turbūt žinot, kad berods 18 metais Porošenka tada buvo prezidentas ir jisai atskyrė, nes Ukrainoje, įsivaizduokit, ten didžiulė valstybė ir jisai tada Porošenka atskyrė, sukūrė Ukrainos autokefalinę bažnyčią, tada, žodžiu, priklausančią Konstantinopoliui jisai tada sukūrė, ne autokefalinę, nes, nesigilinsiu, bet kad jau toksai pirmas žingsnis atsiskirti nuo Maskvos. Bet vis dėlto absoliuti dauguma Ukrainos stačiatikių liko Maskvos patriarchijoje, liko. Todėl, kad tai yra tradicija, tai yra bažnyčia. Ir tas pats dabar yra ir Lietuvoje. Atrodytų, visos sąlygos yra žmonėms ir tikintiesiems ir kuo mes ir laukiam. Ir valstybė laukia, žodžiu, kad bus tas perėjimas. Bet jisai yra visiškai minimalus, todėl, kad tai yra religija, tai yra tradicija. Jeigu jūs visada ėjote į šitą, jūsų tėvai, jūsų motina, jūs vedėsi už rankos į šitą cerkvę, tai po to eiti į kitą, žodžiu, jūs patys esat katalikai, žinot, kad jeigu jums rytoj pasakys, kad mūsų popiežius ne tas, tai jūs ar pagalvosit, ar tikrai ne tas. Ir kadangi aš turiu mikrofoną, trumpas kitas klausimas. Krišnaistai kelia nežmonišką triukšmą vilniuje, šiaip jau kaimynė. Ten, aš nežinau, negali susikalbėti, negali nieko daryti, kol jie praeina. Ar nėra triukšmo kontrolės nuo krišnaistų? Ne, aš jums pasakysiu, kad jie greitai ten prabėga. Ne, manau, kad ne. Jų irgi ten, aš jums pasakysiu, jų gretos retėja. Nes anksčiau tada ir iš Maskvos dar eidavo ir moterys, nežinau, su tais visais tokiais indiškiais rūpais, su skampaliukais. Man atrodo, jie ten irgi, taip, žinot, laikosi ant garbės žodžio. Aš prisipažinsiu, aš pas juos buvau. Kadangi aš rašiau tą knygą apie vienuolijas, o jie matys irgi kaip vienuolė, aš maniau tenai ir tarp parašiau
pastraipą toj knygoje. Tai man labai buvo labai įdomu, nes, matot, juk vis tiek ta indiška tradicija, jie visiškai nevalgo mėsos, jie ten, žodžiu, mane irgi pavaišino tokiais barščių, kažkokiais vinigretais, tokiais man jie labai patiko, aš ten gyriau, kiek galėjau. Ir šiaip, nu, žinot, pasakysiu vienu žodžiu, egzotika. Gal galėtumėt paaiškinti, aš nežinau, kas yra tie santykiai, ar yra gal anglų kalboje atitikmenis, aš Jei skaitysite History of Russia anglų kalba, tai yra Old Believers. Jie atsirado 17 amžiuje, atsiskyrė nuo tas tradicijos stačiatikių, reiškia. Jo stačiatikių, žodžiu. Jie turi savo popus, kurie yra... Jie neturi popų. Ne. Žinau, Palaukit. Starobriadai arba starovyrai. Jo, starovyrai, starobredai, old believers. Ir žinot, jo, kaip 16 amžiuje Europą ištiko reformacija, taip Rusija amžių vėliau, 18 amžiuje ištiko irgi reformacija. Ten buvo toksai, kaip mes turėjom Liuterį čia Europoje, ten buvo toksai patriarchas Nikonas ir jisai būtent ėmėsi reformuoti stačiatikių bažnyčią čia, kur, ta prasme, ta visa bažnyčia, jisai, kadangi per amžius tam pasikeitė liturgija, jisai norėjo ten giesmės visokios, jisai norėjo su Graikija sulyginti. Bet žmonės nepatikėjo juo ir, apie ką mes ir kalbam šiandien. Ir vieni liko prie tų senųjų visų tradicijų ir jie yra santykiai. Ir jų, tarp kitko, aš net skaičiau, kad ir popiežiai, dabartiniai popiežiai, jų tos tradicijos yra vertinamos kaip, iš tiesų kaip tas paveldas, toksai, žinot, pirminis atėjęs dar iš tų seniausių laikų. O šitie stačiatikiai, apie kuriuos mes dabar kalbam, kaip, jie ortodoksais, ar kaip juos pavadinsi, bet tie pravoslavai, tai jie yra būtent tie atskilėliai, žodžiu, jau tie reformuotieji. Ir ką irgi svarbu pabrėžti, kad jie buvo labai persekiojami santykiai. Carai juos nepaprastai ten. Ir jie tada bėgo iš Rusijos ir atbėgo ir į Lietuvą, būtent tada 18 amžiuje, nuo 18 amžiaus jie yra ir Lietuvoje, labai kaimuose, jie, žodžiu, taip atskirai, jų ten tos tradicijos, jie kaip žydai išsaugojo tą savo, bet tik tai iki 20 amžiaus vidurio Lietuvoje. Todėl, kad kaimai Lietuvoje, melioracija, kolchozai, kaimai pradėjo nykti, tada ir santykinybė Lietuvoje sunyko. Žmonės persikraustė į miestus, prasidėjo mišrios šeimos ir tada tie santykiai Lietuvoje, jie ir iki šiol gyvuoja, bet vis dėlto jau nebe to pavydalo, kokio jie turėjo, jau nebėra to tokio. Man dar antras klausimas, kai jūs sakėte, 9 valstybės pripažintos tradicinės. Ką tas reiškia, kad valstybė jos pripažįsta, ar jie gauna kažkokias lengvatas, ar mokesčių neturi mokėti, ar taip toliau, ką tas jam duoda? Tai aš ir pačioj pradžioje sakiau, kad jie pagal tikinčiųjų skaičių gauna kiekvienais metais valstybės išmokas. Pavyzdžiui, katalikai, tai jie gauna net virš milijono, man rodos. Kiti, tarkim, stačiatikiai, man rodos, apie 40 000, o Konstantinopolio, ta naujoji sukurta stačiatikių bažnyčia, man rodo, 77 000 šitų eurų, jeigu gerai prisimenu, per metus gavo. Žodžiu, jie turi tokių privilegijų, jų tikyba gali būti mokoma mokyklose. Pavyzdžiui, net jeigu yra kažkokios mišrios mokyklos ir susidaro mokinių skaičius, jie jau gali, valstybė apmoka. Žodžiu, tikybos pamokas, tai paskui, kaip ir sakiau, tarp kitko, anais laikais ir nepriklausomai Lietuvoje buvo labai svarbu
kapelionas kariuomeniai, kapelionai mokyklose, tai va jie irgi šitą turėjo, viskas apmokama ir pavyzdžiui yra kitas dalykas kaip valstybinės, tai yra religinės šventės, tai tradicinės religijos jos irgi turi privilegiją su savo tas, žodžiu, religinės šventės kaip šventadienius, nu jau ten pagal susitarimą, žodžiu, dabar daugiau tų privilegijų neprisimenu, bet tokios būtų pagrindinės. Taip ir atgavo visas tas šventovės tradicinės bendruomenės. Man įdomu, nežinau, ar jūs studijavot, bet Lietuvai atgavus nepriklausomybę, atrodo, labai daug paramos atėjo iš užsienio, ar ne, kaip bažnyčios atsistatė įvairios tikybos turėjo atsikurti, ar ne. Man įdomu, kiek ten buvo, ar kas yra tyrinėję ir ar dabar tas pats, ar tiek pat yra paramos, aš spėjau, kad sumažėjo. Jūs visiškai teisi, daugiausiai paramos aišku, gavo katalikai, iš visokių čia fondų, vis dėlto katalikų bažnyčios kronikas savo darbą atliko ir visas pasaulis žinojo, kaip čia su ta katalikų bažnyčia. O iš religinių mažumų daugiausiai paramos gavo liuteronai. Todėl, kad, žodžiu, vis dėlto jų buvo gana daug likę Klaipėdos krašte. Žmonės slėpė tą savo tapatybę ir buvo toksai tyrimas atliktas apie Klaipėdą 44-60 metai Klaipėdos, žodžiu, ten pavadinime apie visuomenę ir ten buvo žmonės klausiami. Ir prisimenu tą epizodą, kad žmonės, Lietuva tampa nepriklausoma ir žmonės atsidaro, žodžiu, liuteronų bažnyčios ir jie sako, aš matau pažįstamus, kuriuo aš niekada neįtariau, kad jie irgi senieji lietuvnikai iš senieji ir jų irgi labai daug, žodžiu, atsistatė, jų ypatingai liuteronų bažnyčios kirkės buvo sunaikintos ir Vilniuje buvo sporto salė, buvo Vokiečių gatvėje įrengta, su dar sovietmečiu ten buvusi kažkas parodė, turbūt jau kokiais 88 metais 2 aukštai buvo padaryta kažkokie sandėliai. O dauguma jų tų liuteronų bažnytėlių buvo tokiose kaimiškose vietovėse, tai jie labai atsikūrė ir dabar yra, man rodos, apie 20 gal kokių ir kunigų, bendruomenių ir dar daugiau. Žodžiu, liuteronai neblogai ir, man atrodo, liuteronai ir iki šiol gauna tą, kiek petkūną tokį pažįstu iš jų kunigų. Tai man rodos, kad jie, jeigu, žodžiu, dėl tos paramos tokios, o kiti, sunku pasakyti, turbūt žydai irgi, žodžiu, atsikūrė Kauno sinagogą. Ir kitas matytas bendruomenės. Žydai visada ir sovietmečiu irgi labai rėmė, kaip aš vakar kalbėjau apie tos siuntinius, tai iš Izraelio irgi ėjo siuntiniai, kiek žmonių išvažiavo, Jeguliuko giminės labai rėmė. Iš pat pokario buvo, kaip mes turėjom Balfą, taip jie turėjo Jointą. Ir jie ten, žinot, kaip Balfas bandė siųsti siuntinius nepažįstamiems, visiškai atvirukais. Tai Jointas irgi siuntė, buvo tokia sistema, kad jeigu gavai, tai tada atsiųsk, žodžiu, atgaliniu adresu ir jeigu parašyk, kam dar reikia, esu aptikusi tuos. Šiaip, žinot, dėl tų religinių mažumų, kaip sakau, kažkas ten jų gyvenime vyksta, apie ką mes matyti nelabai ir žinom. Taigi labai įdomu, kad mes kalbame apie tikinčiųjų mažumas, kurios yra nekrikščioniškos, krikščioniškam krašte jų yra 14%, taip, kur mes kalbėjom.
Tai matot, jeigu liuteronus dar priskaičiuosi prie krikščioniškų, tai mažiau dar. Jų iš tiesų tos labai mažos bendruomenės, tradiciškai visada mažos buvo Lietuvoje. Apie 86 Taip, pavyzdžiui, rusų stačiatikių ir sentikių kartu sudėjus būtų apie kokie turbūt 4 procentai ar dar mažiau. Tai yra vis tik nuostabu, kad 50 metų aršiai vykusio ateizmo šalyje vis tik šventas raštas nugalėjo ir vietoj marksizmo-leninizmo. Ir dabar man įdomu, kas yra tie netikintieji, koks jų, ar jie yra mažuma, ar jie koks tai procentualiai dabar, ar yra kokie tyrimai. Ir kaip ta visuomenė, ar jie turi kokie tai, irgi kaip jie save registruoja, ar jie yra kokie. Marksizmas, leninizmas jų, ar marksistai kokie, kas tokie yra. Jeigu yra tokių jau. Ne, žmonės tiesiog nėra religingi ir tieks. Nėra. Jūs turite galvoje, kad gal kažkokios organizacijos yra, ar ta prasme kažkokios. Žinote, tarpukariu Lietuvoje buvo tasai daktaras Šliūpas, gal apie jį girdėjot, visi čia toks amerikonas buvo į Lietuvą. Laisvamaniai, taip, ir jisai buvo įkūręs tą laisvamanio etinės draugijos etinę draugiją ir tarp visko buvo įkūręs tas, žinot, laisvamanių kapinės, buvo toks visiškai naujas Lietuvoje dalykas ir iš tiesų ir laikraštuką, man atrodo, leido. Tai, žinot, dabar ne, dabar jokių tokių lyderių ar ką nors. Ne, žmonės tiesiog jau, kaip ir Amerikoje, manyčiau, viskas tas pats ir pas mus. Spėjote tos reformatus ginčuose, man įdomu, Radvilų šeimą, žinau, kurie liko katalikais, pasidarė protestantai. Kokias protestantų religijas perėjo, kurie Radvilas? Kalvinistai. Istoriškai. Ten liko Biržuose. Jie tapo kalvinistais, kurias mes vadiname dabar reformatais. Aš paklausiu. Ten jų lizdas toksai reformatiškas buvo ir Kėdainiuose, Vidurio Lietuvoje ir Biržai. Buvo jo, gali būti čia kaip apie tokios lietuviškai gamtos šansus, sakiau, stačiatikybė, tai aišku, protestantai irgi turėjo tą istorinį šansą Lietuvoje, bet jezuitai pakišo koją.